Sveiki bičiuliai, šiandien keliaujame į Gyvosios gamtos apsaugos inspekciją, ten susitiksime su jos viršininku Sigitu Mikėnu, pašnekėsime su juo ir kartu su aplinkos apsaugos inspekcijos žmonėmis vyksime į reidą gaudyti brakonierių. Kaip viskas vyks, žiūrėkite šioje laidoje. Šiandien su mumis į reidą važiuoja Saulius, malonu, Rimas, dar vienas Saulius ir Rolandas. Nuo Bezdonės upelio įtekėjimo į Nerį prasideda vienas iš licencinių Neries ruožų. Esame prie Neries upės ir kalbiname šios dienos mūsų reido vadą ir šiaip Gyvosios gamtos apsaugos inspekcijos viršininką Vilniaus regiono aplinkos apsaugos departamento Sigitą Mikėną, kuris šiandien mus ir pasikvietė į reidą. Sigitai, akcija Lašiša 2009. Kas tai? Galbūt išprusęs žvejys ir žinot, kas tai per akciją, na, o ne visai išprusęs toks kaip aš, pavyzdžiui, nėra visiškai susipažinęs, kas tai per akciją. Akcija Lašiša 2009 organizuojama būtent 8 metai. Pagrindas akcijos tai yra prevencija ir užkardymas būtent mėgėjiškos žūklės taisyklių pažeidėjų. Tai būtent, kad užkirsti kelią būtent šlakių ir lašišų neteisėtai žvejybai. Akcijoje dalyvauja, aišku, visi Vilniaus regiono aplinkos apsaugos departamento padalinių pareigūnai, į pagalbą mums atvyksta kitų departamentų, tai Alytaus, Panevėžio, Utenos pareigūnai. Vykdomi reidai kiekvieną dieną, Vilniaus departamento pareigūnai kiekvieną parą galbūt išvažiuoja po vieną kelis kartus. Didžiausias dėmesys būtent skiriamas licenciniams ruožams. Neries upės yra 7 atkarpos, Žeimenos upė. Tuose licenciniuose ruožuose žvejyba galima tik su licenzija ir iki spalio 15 dienos. Nuo spalio 16 dienos bet kur lašišas žvejoti iš šlakius draudžiama, o licenciniuose ruožuose bet ką žvejoti draudžiama. Tai kaip suprantu, licencinė lašišų ir šlakių žūklė yra kaip ir viena iš akcijos Lašiša 2009 dalių. Nuo kada? Man atrodo, šiais metais ar pernai prasidėjo ši? Licencinė žūklė lašišų tai jau būtent vyksta 3 metai, bet anksčiau vyko tik tai iki spalio 1 dienos ir nebuvo atskirų ruožų. Dabar būtent šlakių lašišų licencinė žūklė vyksta iki spalio 15 dienos ir atsirado daugiau upių ir tam tikruose Neries ruožuose. Kas yra pabrėžtina, tai būtent galima jau šiemet žvejoti su licenzija ir Žeimenos ūkininko. Anksčiau buvo negalima. Taip. Ar pagaunama brakonierių, kurie, na, būtent tikslingai tinklais ar elektros įrankiais įvairiais, ar kabliauja? Akcijos metu dar per šitas keliolika dienų pagauta tokių pažeidėjų nebuvo, bet šiaip tai mūsų yra pagrindinis tikslas būtent sulaikyti būtent tokius pažeidėjus, kurie brutaliausiais būdais būtent žvejoja. Tai kabliavimas, žeberklavimas, tinklai, aišku, ir elektros atvejai tokie pasitaiko. Tai šiais metais tokių atvejų aišku buvo, nes būtent per 3 ketvirčius inspekcijos pareigūnai nustatė daugiau negu 300 vienetų pažeidimų, skirta ten daugiau negu 40 000 administracinių baudų, 37 atvejais buvo paskaičiuota žala gamtai už neteisėtai sugautas žuvis, sumedžiotus žvėris. Galiu pasakyti, kad konfiskuota apie 10 km tinklų, Įspūdingas. 14 žeberklavimo įrankių, kabliavimo įrankių, šautuvų. Na, žodžiu, darbas vyksta iš peties ir kiekvieną dieną aplinkos apsaugos inspektoriai kovoja su visų žvejų mėgėjų nekenčiamiausiais asmenimis brakonieriais. Šios dienos reidas
ką mes darysim šiandien, kaip viskas vyks? Tai šiandien reidas būtent prie Neries upės, gal jeigu spėsim nuvažiuosim prie Žeimenos upės žiočių arba prie Santakos, patikrinsim licenzinius ruožus, o paskui žiūrėsime, kaip kas kur, pasižiūrėsime tamsiu paros metu, kas važinėja, kas bando žvejot, gal kas bandys žvejot, draudžiamais įrankiais ir panašiai. Pabandysim sustabdyti transporto priemonės, kurios bus įtartinos, važiuos prie vandens ar kitokiais būdais kažkas. Taigi, bičiuliai, šiandien mūsų reidas bus būtent toks, važiuosim prie Neries, tikrinsim licenzijas ir sutemus galbūt aptiksime ir kokį stambesnį brakonieriavimo atvejį. Ačiū Sigitui už pokalbį ir važiuojame į reidus. Šalia ne viena mašina stovi, tai tikėtina, kad gali būti ir vienas kitas pažeidėjas. Taigi, pirmas mūsų sustojimas šios dienos būtent šitoje vietoje. Einame link upės ir žiūrėsime, ar turi vyrai licenciją. Gali būti, kad kažkur vyrukus spėjo paslėpti žuvytę. Na va, žvejai žvejoja. Klausimą, ar turi licenciją. Žiūrėsim, patikrinsim. Na, patikrinam su aplinkos apsaugos inspektoriais pirmą licenciją. Viskas tvarkoja, ruožas teisingas nurodytas ir žvejys matosi pareigingas, nusipirkęs įsigijęs licenciją ir žvejoja lašišas leistinais būdais. Na va, eina pažeidėjas kartu su inspektoriais takeliu pasiimt protokolą už pažeidimą. Kiek licenzijų išdavė Vilniaus aplinkos apsaugos departamentas šiais metais jau? Šiai dienai, prieš pietus pasižiūrėjau apskaitos žurnalą, tai buvo išduota virš 800 vienetų licencijų, būtent sužvejoti išlakę žvejai. Čia vienadienių ar tų mėnesių? Ir mėnesiui buvo kažkur taip virš 500 vienetų, o kitos yra parai. Palyginus su praėjusiais metais, tas trumpesni laikotarpiai, kiek pernai, tarkim, buvo? Pernai buvo šiek tiek daugiau nei 100. Na tai reiškia, kad šiemet licencinė žūklė yra gana populiari ir tikėsimės, kad ir tikrai žvejai mėgėjai visi sveikina šitą tvarką ir kitais metais dar labiau populiarės. Einame prie upės kitoje vietoje. Žiūrėt, kas ten gaudo lašišas. Ar jūs tikri, kad norit nusileisti nuo šito kalno? Ir sučiup pažeidėją? Nu va, kiek akis užmato, nei vieno žvejo. Tokia nelengva reidininkų kasdienybė. Kopimas aukščiausiai šlaitais ir vlakstymas paskui brakonierius. Na va, atvažiavom į ruoželį. Mašinų kaip kokiam servise. Net iš pradžių taip ir pagalvojom. Statomės ir eisime prie upės. Kaip žvejyba? Per 3 valandas 1,5 kilogramą. O, neblogai visai. A vakar buvo dvigubai daugiau. Ant ko gaudot? Ant bulkos. Ant bulkos, ane? Kaip čia su lašišom? Pagauna žmonės ar nesunigauja šitą vietą? Nepagavo ne vieną. Turim dar vieną pažeidėją.
patikrinom 2 licenzinės Neries upės vietas, licenzinius ruožus. Buvo nustatyti 2 pažeidėjai, kurie žvejojo būtent licenziniuose ruožuose neturėdami licenzijų. Jiems surašyti administracinio teisės pažeidimo protokolai, bus aišku skirtos administracinės baudos už tai, kad žvejojo. Ir kokios baudos laukia pažeidėjai? Baudos iš tikrųjų pagal administracinio teisės pažeidimo kodekso 87 straipsnio 1 dalį numatyta atsakomybė iki 200 litrų. O filmavom vieno iš pažeidėjų įrankį, vienas ten plūdininkas buvo licenziniam ruožui, gal ne pats baisiausias pažeidėjas, bet vienas pinigautojas, tikrai matosi, kad nusiteikęs buvo lašišas, filmavom jo įrankį. Ar gresia už tokius pažeidimus įrankių konfiskacija? Šiaip tai žuvies sugauta nebuvo, kažkokios tai žalos gamtai nebuvo padaryta, tai nemanau, kad mes priimsim tokį sprendimą, kad būtų konfiskuota. Atsisveikinam su Sigitu ir su jo kolegomis ir važiuojam namo. Žvejybos brakonierių gaudymas baigėsi šiandien.